Ką čia laikai rankose? Tai mano augintinis naminis gyvūnas katinas. Naminis gyvūnas? Taip, robotuk, naminis. Naminiai gyvūnai gyvena kartu su žmonėmis. Žmonės jais rūpinasi, prižiūri, maitina. Kodėl žmonės augina naminius gyvūnus? Vienus gyvūnus žmonės augina todėl, kad jie labai gražūs ir mieli. Su kitais gyvūnais smagu leisti laisvalaikį. O kodėl tu augini savo katiną? Katinas gražus, švelnus ir labai švarus naminis gyvūnėlis. Vieni katinai ėda specialų maistą ir laka vandenį. Kitų šeimininkai maitina tuo, ką valgo patys. O kaime auginami katinai įprastai medžioja peles ir laka pieną. Kokie ilgi katino ūsai? Taip, ir jie labai svarbus, nes padeda katinui susigaudyti erdvėje ir medžioti. Kvapus jis jaučia 14 kartų stipriau nei žmogus. Ar katinas vienintelis naminis gyvūnas? Namie galima auginti įvairius gyvūnus – šunį, vėžlį, jūrų kiaulytę, žiurkėną, triušį, šešką, papūgą, žuvytes. Su šunimi turbūt labai smagu žaisti. Taip, robotuk. Šuo – puikus žmogaus draugas, pagalbininkas, sargas, šunį reikia dresuoti. Būtina kiekvieną dieną kelis kartus jį vesti pasivaikščioti. Vieni žmonės šunis maitina specialiu maistu, kiti duoda tai, ką valgo patys. Ar visus naminius gyvūnus reikia vesti į lauką pasivaikščioti? Yra gyvūnų, kurie gali visą laiką būti tik namie. Pažiūrėk, čia vėžlys. Namie jie gyvena terariume. Tam tikroje vietoje, kurioje gali būti auginamos ir gyvatės, vorai. Vėžlio didžiąją kūno dalį dengia šarvas, po kuriuo jis gali paslėpti galvą, kaklą, kojas ir uodegą. Vėžliai mato spalvotą vaizdą. Namuose auginami vėžliai minta žole, šienu, salotomis ir prinokusiais vaisiais. Labai įdomu. Yra naminių gyvūnų, kurie gyvena narveliuose. Jų taip pat nebūtina vesti į lauką. Jūrų kiaulytės yra draugiškos, ramios, greitai prisiriša prie žmogaus. Bendrauja cypdamos, burbdamos, kalendamos dantimis. Joms reikalingas didesnis narvelis, kad galėtų laisvai judėti. Ėda daugiausia kietą maistą, žolę, šieną, šviežias daržoves ir vaisius, geria švarų vandenį. Banguotoji papūgėlė taip vadinama dėl bangelių ornamento ant plunksnų. Pagrindinis jų maistas įvairios sėklos. Papūgėlės mato tokias pat spalvas kaip ir žmonės, turi itin gerą klausą, todėl jas galima išmokyti kalbėti. Robotuk, įsigijus naminį gyvūną, labai svarbu jo rūpintis. Atsibodus negalima paprasčiausiai išmesti jo į gatvę. Ar namie auginti ir prižiūrėti galima tik naminius gyvūnus? Auginti galima ir kambarinius augalus. Ar kambariniai augalai tai tie, kurie auga namie? Namie vazonuose žmonės augina įvairius augalus, kurie neprižiūrimi negalėtų išgyventi ir išnyktų. Kambarinius augalus reikia nuolat persodinti, laistyti, tręšti. Kaip žinoti, kada augalą reikia palaistyti? Augalai laistomi labai skirtingai. Vieni mėgsta drėgmę, kitus laistome labai retai. Žiūrėk, robotuk, tai papartis. Paparčiai nemėgsta tiesioginių saulės spindulių, bet labai mėgsta drėgmę, todėl juos reikia dažnai laistyti. Paparčiai nežydi. Kaktusas – dykumų augalas, kuris savo stiebe kaupia vandenį. Ant stiebų auga dygliai. Reikia laistyti labai retai ir saugotis, kad neįdurtų dyglys. Dygliai apsaugo nuo ryškių saulės spindulių. Dauguma kaktusų žydi. Supratau, papartis mėgsta drėgmę, o kaktusas sausą žemę. O kaip vadinasi šios gėlės? Jos labai gražiai žydi. Tai orchidėja. Ji puikuojasi nepaprasto grožio žiedais. Auga tam tikroje žemėje ir skaidraus stiklo inde, nes orchidėjos šaknys mėgsta šviesą. Tinkamai prižiūrimos žydi kelis kart per metus. Ši gėlė – amarilė. Ji mėgsta šviesą ir šilumą, bet netiesioginius saulės spindulius. Laistyti reikia saikingai. Rudenį ir žiemą šis augalas ilsisi, todėl jo nereikia laistyti. Geriausia laikyti vėsioje ir tamsioje patalpoje. Ačiū.
Supratau, kad naminiais gyvūnais ir augalais reikia nuolat rūpintis, kaip ir artimais žmonėmis gyvenančiais šalia mūsų, bei juos prižiūrėti ir saugoti. Teisingai, robotuk. Stebėti ir tyrinėti savo aplinkoje augančius augalus ir gyvenančius gyvūnus yra labai įdomu, smagu ir gera. Tačiau tam reikia turėti daug laiko, noro, žinių ir atsakomybės.